Sveiki visi! Tai Autodoc autodalių keitimo vaizdo pamokos. Įrankiai, kurių jums reikės keitimui. Daugiau informacijos rasite vaizdo įrašo aprašyme. Dalis jūs galite įsigyti mūsų tinklalapyje, pasinaudoję žemiau esančiomis nuorodomis. Nepraleiskite mūsų naujų įdomių vaizdo įrašų. Tiesiog nepamirškite paspausti mygtuką prenumeruoti ir varpelio simbolį. Naujus vaizdo įrašus mes publikuosime kiekvieną savaitę. Sudomino prekė. Visos nuorodos aprašyme. Padėkite mums tobulėti. Palikite savo komentarus. Dėkojame, kad žiūrite mūsų vaizdo įrašus. Spauskite patinka ir dalinkite su draugais, jeigu jums patiko šis vaizdo įrašas. Geros dienos!
sekite mus socialiniuose tinkluose. Mus galite rasti Instagrame, Facebook'e ir Twitter'yje. Visos nuorodos aprašyme.